Abraomas – tai biblinis personažas, laikomas senovės žydų patriarchų, žydų tautos protėvių. Abraomą gerbė ne tik judaistai, bet ir krikščionis bei musulmonai. Jis laikomas tiek žydų, tiek arabų protėvių. Pasak Biblijos, Abraomas kilęs iš Ūro. Abraomas pradžioje vadintas Abramo, gimė 1940 metais po pasaulio sukūrimo. Išeitų 1813 metais prieš mūsų erą. Kutos mieste Mesopotamija. Abraomas priklausė 10 kartai po Nojaus. Jis buvo vienos vakarų semitų klajokių genties vadovas. Jo motina buvo Amaltėja, Abraomo tėvo vardas buvo Fara. Žydiškai vardas skambėjo Teracho, o musulmoniškai Azar. Fara giminiškas vienam iš trijų Nojaus sūnų Simu, todėl palikonis vadinami semitais. Abraomo šeima meldėsi pagonių dievams, garbino saulės dievą. Humaše, Penkaknygėje, mažai kalbama apie Abraomo ankstyvąjį gyvenimą tarpsnį. Toroje mažai nuorodų į žydų tautos protėvį iki jam sulaukus 75 metų amžiaus. Kai Abraomui buvo 75 metai, jam pasirodė dievas Jahve ir jis sakė palikti gimtasias vietas, keliauti į Kaano žemės. Už tai Jahve jam pažadėjo daug palikonių, kurie taps didinga tauta. Vykdydamas dievo valią, jis pasiėmė tėvą, žmoną Sarą, sūnėną Lotą ir persikėlęs per Jefrato upę nukeliavo į Kaaną. Kaane jį vadino atėjus iš tos upės pusės klajūnų. Kai Kaane prasidėjo badas, Abraomas iškeliavo į Egiptą. Baimindamas, kad faraonas jį nužudys ir atims gražuolę žmoną Sarą, Abraomas pamelavo, kad tai jo sesuo. Faraonas Sarą paėmė į savo haremą, bet vėliau sužinojęs, kad ji Abraomo žmona paleido ją kartu su Abraomu. Per tą laiką Abraomas neblogai prasisuko ir sukaupė nemažai turtų. Faraonas, sužinojęs apie Abraomo gyvybę, jį baisiai sugėdino, atvirai pasipiktindamas jo poelgiu ir dėl to išvarė savo žemę. Abraomas iškeliavo iš Egipto su savo turtais, kuriuos sukaupė. Su jais greičiausiai parsigabeno ir pagonišką egiptietišką suvenyrą – tarnaitę Hagar. Jis grįžta į Kaaną, tačiau kilo ginčiai su sūnėnu Lotu dėl bandos ir jos ganyklų. Norėdamas išvengti pykčių, savo sūnėnui Lotui jis pasirodo labai dosnus, leidžia pirmam užimti geresnes ganyklas. Tad taip ir išsiskyrė, Lotas nuėjo į kairę, o Abraomas į dešinę. Lotas nukeliavo į Jordanijos žemės, kur buvo miestas Sadoma ir Gomoro. Abraomas tuo tarpu pasiliko Kaane netoli Hebrono miesto. Tačiau nežiūrint į dievo Jahvės pažadus, ilgą laiką vaikų pas Abraomą nebuvo. Jis net mąstė savo įpėdiniu paskelbti vyriausiai tarną. Tačiau Sara pasiūlė susilaukti palikonio su tarnaite Hagara. Vergė egiptietė Hagara jam pagimdė sūnų Izmaelį, po kurio laikui Abraomui vėl pasireiškė dievas Jahvė. Jahvė su juo sudarė sutartį. Pagal ją visi naujagimiai vyriškos giminės turėjo būti apipjaustyti. Kai Abraomui sukako 100 metų, o Sarai 90, jiems gimė sūnus Izaokas. Abraomas apipjaustė savo sūnų Izaoką 8 dieną, kaip ir jam buvo įsakęs Dievas. Tuo tarpu Sarai, įsigandus, kad jo sūnui netitiks tėvo palikimas ir pareikalavus, vergė Hagarą su sūnumi Izmaeliu buvo išsiųsti iš Abraomo namų. Jie iškeliavo į Arabijos dykumą, kur Izmaelis tapo arabų genčių protėviu, kuriuos dažnai vadina izmailitais. Dievas, norėdamas išbandyti Abraomo tikėjimą, liepė jam paukoti savo sūnui Izaoką. Jiedu atėjo vietą, apie kurią buvo kalbėjęs jam Dievas. Abraomas pastatė ten aukurą ir sukrovė malkas. Jis surišo savo sūnui Izaoką ir paguldė jį ant aukurę sukrautų malkų. Tuomet Abraomas ištiesė savo ranką ir pakėlė peilį, kad nužudytų savo sūnų. Tačiau Dievas siųsto angelas jį sulaikė ir parodė į aviną, kuris buvo įsipainęs ragais į krūmus. Abraomas paėmė jį ir paukojo vietoj sūnaus. Mirus žmonai Sarai, Abraomas vedė dar kartą Ketūrą. Ji pagimdė 6 sūnus – Zimraną, Jokšaną, Medaną, Midjaną, Išbaką ir Šuachą. Iš jų, kaip ir Izmailio, susikūrė arabų gentis.
Abraomas mirė, eidamas 175 metus ir buvo palaidotas netoli Hebrono miestą, Macpelio oloje, ten palaidojo ir Sarą. Sarai virš jos kapo musulmonai pastatė mečetį. Šiek tiek vėliau po mirties Abraomas aprašomas kaip pirmasis egiptiečių finikiniečių mokytojas, kuriems jis perdavė matematikos ir astronomijos mokslus iš Chaldėjų ir Šumerų. Jam priskyrė ir abecelį, bei knygą apie visatos sudarimą. Arabai Abraomą vadina Halialach, tai yra Alacho draugą, ir mano, kad būtent jis su sūnumi Izmailu įkūrė Kaabą, musulmono šventovę Mekoje. Žydai tuo tarpu jį laiko savo tautos protėviu.